Svelte Vision e Five Nights at Freddy's. Svelte Vision, Five Nights at Freddy's. Keturis. Kai matot, čia apačioj yra kažkoks pilkas ekranas, čia tiesiog bus, čia nieko nebus. Ir mes žaidžiam Five Nights at Freddy's 4. Aš žinojau, kad toks bus. Aš žinojau. Iš antro, iš trečio žaidimo. Aš sakiau, Five Nights at Freddy's 4 confirmed. Ir Five Nights at Freddy's 4 yra čia. Tai aš bijau. Aš be ausinių, kaip mato, nes mano ausinės lūžusios tas. Nes yra mano ausinės, bet negirdžiu nieko iš jų. Tai aš be ausinių būsiu, tai gal bus dar blogiau net, tai... Aš darysiu po vieną naktį per seriją, ok? Jeigu bent jau nugalėsiu tą naktą. Jūs mane normaliai matot? Ok. Tai... Aš tik kelias dalykus žinau apie žaidimą, kad tas tu vaikas ir tu namuose nebus phone call'o. Nebus jokių telefonų. Čia mano koja, aišku. Kaip visada. Čia yra Coca-Cola. O čia yra... Aš tačiaus nakties pirmo žaidimą. Bet nelaukiant, pradėm žaist, pradėm bijot. 5 days until the party, 5 dienas iki vakarėlio. Hello, Golden Freddy. Čia Golden Freddy, čia Freddy juokas, iš pirmo žaidimo. Ne biškai kitoks. He locked you in your room again, jis mane užrakino šitą kambarį vėl. Nebijok, aš čia su tavim. Aš čia, čia aš. Aš panašu, švarką nešioju, aš šortas irgi nešioju, aš batų nešioju, aš kūnį nešioju. Aš basas, mano kokiai panašus, ei. Čia aš tikrai, aš nevirkiu, aš neturiu šitų žaislų. Aš neturiu lempos čia nais taip. Kas čia, čia mano draugai. Aš lietuviškai čia viską išvečiu. Ką tu čia jokies? Čia Golden Freddy. Ar čia Freddy? Ar čia ne Golden Freddy? Ką man čia daryt? Aš čia buvau. Darykit... Au! Įvirkiau. Ne! Dundu! Žetojus yra kitokia diena. Ok. Night 1. Pirma naktis. Tai superyta mano žaizdikas. Kas nereikės man daryti nieko. O, hello? Ok. Flick mouse downward to... Look behind you. Hello? Ok. Tai... Bėk tik durų, bėk, bėk vaikas. Aš negeržiu nieko. Tai čia tas pats. Ok. Ir klozėtas atrodo čia. Ne klozėtas, bet sak. Aš, ok, su shift aš galiu uždaryti dalykus. Visokius. Tai aš galiu dabar X paspausti, kad nebūtų čia mes tokių. Tai čia pirma naktis. Neturėtų būti taip sunku, jau? Pirmą valandą aš jau bijau. Kill me. Come on, this is gorgeous. Okay. Hello?
Ir tarp klozeto. Nemanau, kad kažkas bus. Tai aš tiesiog bėgiau turi, žinai. Okei, nebuvo kvepavimo. Reikia gerai klausytis kvepavimo. Žinai, nieko nėra visai. O, kad man tą lempą išgazino. Aš girdėjau kažką kariai. Ne? Jesus. Hello. Son of a bitch. Hello? No. Na papite. Come on, chinês. Eu já te deixo isso. Vem na casa que passa juro e vem na estrutura. Se eu passo, tu tá. Se eu tipo, se eu ganho. Oh my god. Isso não é uma caixa. Alô? Ne. Kas, kam reikia tą lovą tikrinti, nes nieko nėra. Tai jo, aš vaikas, namuos. Nėra funkalo, kaip sakiau. Čia viską, ką aš žinojau. Tupu! Jeigu girdi kvepavimą, bet aš negirdžiu, tai reiškia, aš tiesiog pats kvepuoju. Fuck sake. Pirmą naktį savo aš jau taip bijau. Aš negirdžiu nieko. Aš girdžiu, kaip bėgioju. Son of a bitch. Fuck off. Whatever the fuck. Chica! Tribut. Kas man čia gerai buvo? Mano kartas yra. Štai tau. Oh my god. Ant penkiam buvo, oh my god. Continue. Negaliu spausti pat? Man reikia new game paspausti. Ai, paspausti.
pode continuar. Ok, não é que eu tenho que me queimar. Oh my god, a parte que eu esqueci não era. Mentre aš turiu belekiek fresh. Tad niekas neturėtų ateit per 12, ne? Nes visą laiką niekas neatėjo. Jesus. Galbūt ten nebuvo kvepavomas. Arba aš per trumpai palaikiau. Turbūt tai tai buvo. Aš tik tai dar vieną bandymą kartą ir kaip sušyksiu. Bent jau šiandien tai paskutinis bandymas. Halo? Nu? Pirmą valandą, come on. Tai 4 valandas. Iki... What? Aš nubėgau. Kodėl aš nubėgau? Ten galėjo būti čyka. Tai čyka eina pro dešinę, bonus eina pro kairę. Kaip matau, ten bonus buvo tikrai bonus. Garantuoju, kad ten buvo bonus. Niekas čia nėra. Eik čia, ne? Tikriausiai mano tasai nesuskeš. Vienai biškai geriau šį kartą. Kaip pirmą kartą, kai aš paleidau, kad tiesiog išbandyčiau, ant pas mane veikia normaliai, kad biškai tenais pavaikščiačiau čionais biškai, tai aš susikrešinau. Jau du kartus. Nu, buvo natrasponį vieną kartą ir kitą kartą, tai tiesiog susikrešinau visiškai. Ir dabar tai atrodo normaliai. Pa. Hello? No? Aš nežinau, kaip tas kvepavimas turėtų girdėtis. Aš maniau, kad girdėjo kvepavimą. Bet nemanau, kad tenas ir buvo kvepavimas. Radau. Aš tikrai manau, kad mirisis. Net turbūt nebuvo kvepavimas. Aš galvoju, kad nebuvo toksai. Tiesiog ten aš buvau. Help. Help. Prašau. Padėkit man, aš noriu. Dabar aš girdžiu kvepavimą. Aš kaip tenais, ne. Aš galvau, kad girdėjo kvepavimą tenais. Bet tenais jie nebuvo. O. Еще.
Aqui está. Fuck. Oh, a jogar com essa. Oh my god. Carta não foi close. Outra carta bem tá lá na boa. É bom espanhol, galera. A ver, que é o sino. Quanto crede que é o sino? Snapper. Oh my god, they, The girl is Bakeson. Já seria Final Fantasy 4. Já só cute. Tio. Atjuga direto. Five Nights at Freddy's. Quatro skip ali de jogo. Mas não é o que a terceira gente tem uma luz, mas não é os presentes, não. Isto está se achando o tamanho de casa, não? Na semana privada. Tá. Garça para se dentro. Que te acredites que vai para lá, mas betas nem que vês. Mano, o sino reika, vá com o reika, mano, o sino reika. Mas, uau! As cenas se tremeiam, o chico. Por fã, nessa vez, Vênus, 2, 3, acho que sei. Vem na bota, assim. Como um metro. Já dou o Assassin's. Oh, God. Acho que bem que as malandras nem eu dou cartas. Era primeiro do cartas para os bone. A gente não quer o bone. Calma, é que a mandarite diz que é esnoia. Isso é só estávida. Manda que apávamos. Era a seleção número. Era bate boa, mano. Ok. Dei. Acho que direita. Fita séria. Fita vídeo. Fala sobre o skater. Deixa não dar famoso. Na verdade, eu juro que não é isso. Acho que matou o Bonnie. Matou o Bonnie. Tem mais uma Bonnie. Acho que não é isso. Pachoi. Mano, acredita se não mata. Acho que não é isso. Ira. Não é isso. Fredja Galva. Acho que é. Panaši. Tos Žaisliukas. Acho que não é isso. Fox. Não é isso. Acho que matou tos teasers. Matou. Čia nes aš nežinau, kas yra virš bonio. Čikas nesimato. Fredžių nesimato, nieks nesimato. O kas tasai kažkoks juodas daiktas su violetiniais visokiais drabužiais? Nežinau, nu bet jo. Ačiū, kad žiūrėjote. Šitą video. Video. Ir aš susitiksimis. Kitoje serijoje. Ja. Kitoje serijoje. Kitoje, kitame video.